Labas rytas visiems. Nuo pat ryto vyksta pjaustymo darbai. Nežinau ar klystu, bet man atrodo čia cukriniai runkeliai. Gali būt. Man patrodo. Jie taip atrodo. Man atrodo, kad taip jie atrodo. Tai žodžiu, aš ūkininkams nelabai įdomus. Savo darbuojas, vieni ilsisi. Čia kaip tam memei, memam. Vienas dirba, kiti aiškina, kaip dirbti. Nu tai va, čia mano kanalėlis. Iš tiesų naktį ramino, tai gerai miegojau. Viskas. Išdžiavino mano palapinė, nes buvo iš tiesų visa keura. Sulūtė, kaip pradėjo plieks nuo pusės 7-6, tai iš karto išgaravo visą drėgmę. Aš taip pat garinu drėgmę. Viskas geris į maikę. Šiandien biškį europietiškiau. Prancūziški pusryčiai. Spurgos ir kava. Na, Prancūzija biškį kitaip. Kai buvau pas Viljamą ir pas Baptistą, tai pusryčiai dažniausiai būna kruasanai. Įvairiausi su šokoladu. Nu, žodžiu, ten jie N rūšių turi. Bet čia kruasanų nėra. Kruasanai. Radau tik spurgas ir kuom ir tai labai džiaugiuosi. Tai dar tenais dvi yra, tenais bandelė dar yra. Ir šalta kava. Karšto kažkaip nelabai ko norisi, kai laukia plus 30. Čia su migdolais atrodo gerai. Žodžiu, paskanausim, biškį kalorijų iššausim. Lengviau biškį. Aišku, jiems šiandien tos spurgos jau nėra taip ir pigu. 10 tūkstančių viena. Tai kas yra, nu čia eurais, koks 7 euro centų. Tai aišku, Lietuvoje aš nežinau net kiek kainos, bet turbūt, kad brangiau yra. Bet iš kitos pusės čia naės už 15 tūkstančių rupijų, tu jau gali gauti normalų patiekalą, ten ryžių, daržovių, atsigert, esti ir panašiai. O čia 10 tūkstančių vienas spurga, tai nelabai jie čia linkia pirkti. Bet aš jau susigundžiau. Go, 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 go! Šiandien nebus daug sukilimo, tai tokia gan easy diena. Aišku, visą laiką ant tų žodžių iššauna koksai kalniukas, kur visą prakaitą atiduodi. Bet šiandien gal ne ta diena. Na vakar buvo apie 1300 metrų sukilimo, tai šiandien biškiai ramiau. Kaliau šortkatą. Nu, iš tiesų ir žymėlapį aš pasižymėjęs.
šortkatinį kelią, ne trečias čionais, o toksai skersai einantis. Tai iš karto ramiau, žmonių nėra, mašinų nėra, nei motorolerių. Aišku, pravažiuoja, bet tai netokia kiekia kaip trečiam kelyje. Paskutinės samės akimirkos iki Džakartos. Nedaug tokių keliukų dar bus. Nors už poras dienų pasieksiu pakrantę, tai gal bus visai irgi fainai. Nu, atrodo, kaip ir nepasiklydau, trečiu keliu toliau važiuoju, bet mažai eismo. Dar prieš dvi dienas pasibaigė jų atostogos, tai daug kas grįžo į darbus. Bet čia jo, kukliau eismo. Tai gerai. Aišku, gal jums čia atrodo daug eismo, vis tiek čia užė viskas, bet aš kai tai važiuoju, tai tikrai užgaudu tokių labai ramių momentų. Gal šiaip šitą vietovę mažiau apgyvendinta. Nors čia Java, 100 milijonų gyventojų. Kur čia gali būti mažiau apgyvendinta? I don't think so. Visi laukia. Įsivaro. Šiandien biškį šviesiau, ne lietaus debesys, tai ta pusė 6, bet dar žiūrėti kelią galima. Bet turbūt nesnaudžiu, dar keli kilometrai ir išvažiuosiu iš miesto ir kažkur bazuosios. Jau 110 kilo, normaliai. Per 5,5 valandos. Spyro. Bet šiaip dar daug kas užsidarė. Nu, aišku, čia nais ne Balis. Į Balį tai visi plūsta dabar. Tai Balyje principė jau koksai 80% viskas dirba pilnai. O čia dar daug užsidarė. Nu, aišku, Java. Neturistinė sala. Ir tai tie patys turistai čia dažniau būna vietiniai. Ne europiečiai. Tai Javai reikės ilgiau laiko, kol viskas grįš į posenovę. Aišku, jeigu nebus kelintos ten 6 ar 7 bangos COVID-o. Jo, temsta žiauri greitai. Atsipūtęs. Nusižiūrėjau vietą čia nais netoli, tai varysiu pasižiūrėti, ar ten įmanoma miegoti. Bet tai važiuoju, o žiūriu. Žiūriu sushi, tai nepraleidau progos ir galvoju, reikia suvalgyti biškį sushi, biškį atsigerti. Prieš valandėlę valgiau, bet taip lengvai nasibarė, dar norisi biškį pavalgyti. Ir čia kaip tik va prie miegojimo vietos, o laiku ir vietoj. Aišku, aš nežinau, ar ta miegojimo vieta tinkama, bet rizikuosiu. Tai dar biškį ir pasikrausiu elektronikos. Žodžiu, pats tas. Su šitai pasilgau. Nu, štai va mano milkšeikas. Mėlynių. Ir 10 Kalifornija. Man atrodo, jo. Kalifornija rolas. Ir bendroji sumoji 2 eurai. Už viską. Jo, 33 tūkstančiai. Tai čia maždaug porą euriukų. Good. Buon apetito. Nu va, sušiukų suvalgiau. Nu, gerai, paivairinimui gerai, bet Lietuvoje žymiai geresnė. Čia tokia sausokė. Aišku, kaip už 2 eurus negaliu skūstis. Bet paivairinimui tikrai super. Nu, su savo nakvynės vieta tikrai neprašoviau. Kažkaip žiauriai sėkmingai. Visas toksai plotas, didžiulis, vien žolės. Kažkoks angaras,
konteineris irgi gal kažkas gyveno, o baigi išsikrauti bateriją. Bet to netrodo, kad dabar čia kažkas būtų. Tai dabar kur šalmas guli, čia bus mano galva. Palapinę tai pasistatysiu. Taip aš čia ant Google Maps'u žiūriu. Žiuoju. O, kuo čia per žiūri keliukas? Ir čia, kažkoksai lankas miškelio. Čia galima pasislėpti nuo pagrindinio kelio. Galvoju, reikia išbandyti. Nu ir akurat. Lemai nebesimato. Tai žodžiu, neblogai. Tenais degalinė. Tai čia toksai gera pasislėpimo zona. Bus pats tas. Nu, kur jūs? Skriskit. Drugelių nemušu, tų naktinių. Tegul jie gyvena. Nu, aišku, jie trumpai gyvena iki rytojaus ryto. O va vienas. Atik čia. Iki tol, kol supakuoju palapinę. Nors kartais būna, kai kurie išgyvena. Arba skruzdėlės irgi gan ilgai išgyvena, tik tai šiandien būna tos didelės tokios. Bet jau jos geriau tegul jos vaikšto nuo manęs ar kažkur šalia, negu termitai. Termitai tai tokie mikro. Bet kai jie pradeda kasti, tie termitai, tai žiauriau užuodus iš tiesų. Aišku, lengva sutraiškyti. O tos didelės skruzdėlės, nu ką, jas užlipa, suspriuktų, nuspiri. Toliau kažkur vaikšto, netrukdo jos man. Nu, atrodo, tik du buvo. Vodeliai. Vienas prisilpęs kraujo jau. Lema būtų gerai koks ežeriukas, kai šokčiau. Pelekai. Žito reikės kažkur galvą įsiplaut. Gal indomarėte. Nu va, vakar nespėjau, tai dabar atlikau pavedimą Blue Yellow. Tai paminėsiu, pasikartosiu, bičiuliai, nesnauskit. Čia irgi šaudo. Nebūkit abejingi. Prisidėkit, kiek galite. Nereik ten atiduoti ten jau tokios sumos, kad jums patiems verkti norisi. Tiesiog tiek, kiek galite. Aš irgi paukoju tiek, kiek galiu, tiek, kiek man norisi paukoti. Ir šiandien nelė baigta. Bet koks šlapės. Prakaitas. Žiauru. Tik nusiplovau po butelių vandeniu. Beveik litriuko reikėjo ir dabar bum. Vėl viskas. Kosmosas. Indonezija. Nu, šiandien neblogi skaičiai. 113. Šalia Tulun Gagun. Tulun Gagun miestelio. Ir po truputį judam link pakrantės. Link čia. Nu ką, bandau biškį ramiai pagulėt, kad biškį vengtų savo kosmosas. Ir noris labai iš karto jaučiasi, kai skyšiu ant tiek noris įgerti, nes, nu, paskui aš pasižiūriu, nenuostabu, kai visas, ta prasme, teko, tai viską, ką išprakaituoju, turi į kūną atgal sugrįžti. Tai turiu prisipirkę šią gėrimukų, vandens ir ne vandens, visokių gazuotų, naujų buteliukų, skanauju, ragauju, žodžiu, skyšius labai vartoju. Nes kitaip dehidratacija momentaliai. Tai nu biškį ramiai pagulėsiu, kad numuštų tą prakaitą ir susitiksime rytoj. Ačiū, kad buvot, ačiū, kad esat pilietiški, ačiū, kad prenumeruojat ir iki rytojus. Peace out.